Superman, get him! Superman! Jack? Yeah? Captain, how does the captain lighter or bandits come? Oh, us? Jack, us. How does this? Aš Augustas. Arba Digustas main, arba Subman 1999. Ja, kaip dabar matote. Jei. Ko čia žiūri mane iš savietas? Mane bet tarp jau galvoj. Kas ten buvo Lietuvoj? Nežinau, čia ta daina, su kuria pabaigiame. Tėtėlį. Prieėdėm į mano seimą. Atsiriu. Čia, žino, Karli giliai daro. Ne, čia bus dviaukštis. OMG! Jis man tiek sakė. Saukomas gėlių. Ir čia gėlių jokių neatsiras. Nebent mes sukilinsim. Ne. Dar giliau. O ko tu nori iš manas? Aš ir taip ilgai jau atsiu. Nors yra neilgai, bet vis tiek. Sumedėjai tik atsiu. Ten ta gėlė yra. Nu tau galbūt, tau užpinsant tą gėlį, tau jį tam būt. Nu gerai, jau dėlio kabustau, tau. Oi, palauk. Kiek aš aš ir. Ai, neįduomu. Jie jums bus prarūsi. Aš noriu padėti gražiai, o šią, o kažkodėl aš jau orą kylį, ne? Nu, pro... Traukas. Nu, aš negaliu pasitraukt, man reikia padėti. O jei tu, kai man užlagino, tai aš ten mačiau pilną bičių į ten yra. Nu, kai man čia padėta bloką, kur ir... O, va. Čia aš padėjau. Stambulą Lietuvoj, nei dirbėjams, nei tarnats, kas čia buvo Lietuvoj. Gerai, tylėjai! Čia tyliu, tik be muštynių. Dovanėlę turėtis. Tu ir kendi. Ką? Nu, saldainių blokus. Tai aš irgi, aš tai turiu 40. Aš turiu 40. Ne. Man visada, tu buvai labai, man, kai aš su tave žiūriu, man tavo plaukai labai įtartinai atrodo. Tavo tokia pat. Tavo mylimi. Kur tu čia rūsi mane? Ai, čia rūsi. Ai, ne, čia dar, čia pirmas aukštas, kur aš esu. Bus įėjimas per antrą aukštą. Aišku, per šį video... Oi... Kas ten buvo Lietuvoj? Nei drebėjams, nei tornats? Kas ten buvo Lietuvoj, ne? O jie? Kie buvo Lietuvoj? Čia visi, aš ir dabar esu Lietuvoj. Aš karo nesu nuo tavęs 10 km, kad tu manęs nepaliestum. O gal ir ne? Nežinau, kai važiavom su Jūščiu, tai mes nuvažiavom 5 km. Nuo Jūščio kiemą iki mano kiemą, tai skaitykim, aš esu nuo tave 6 km. Nu gerai. Tik nežiūrėjom. Dar paliesim. Wow. Gerai, darom. O jeigu tu, kai čia tam su pirmam aukštė, tai kad čia gėlių tikrai prisirau. Kokia šia grindis, pusė dirta, pusė nedirta, pusė, ką žinau. Nu, ką žinau, eik savo. Mes abudu tokie vienodi.
išvaryk iš tos kilės. Nu, kas man uždarytų. Kas tam buvo, Lietuva, nedribėjus, nei tarnats? O kas ten saudė, Lietuvas? Čiūčiui, asėdi tą katą, atėjau tati mani. Čia, aš padėjau vieną točią, Mums reikėtų dviejų lovų tą katą. Kad turėčiau kur pamėgoti tą katą. Tą katą. Tu ir mano čia seims. O tu jūsų. Ši. Asiūti tą katą, susitadom biškin video. Sveiki, žiūrėjau, didelius pusės sekundės. Mums reikia atsigauti. Pusės. Žinau, ką rodi man. O ne. Paukti ir sakyti. Sveiki, sugrįžę, vėl tercitos. Čia bus mūsų kasyklo ir palėpė. Kaip čia tau pelėpė vos nepatikė. Pelėpė. Bus tas nams yra atvirkščios. Aha. Nežinau. Tai va, kur čia palėpė. Nu tai čia žinu, Karli, tas pats būtų, kad tu gyventum na savo namę ir tu paimtum tą savo namą, apverstum su kranu. Nu žinu, bet ką galim padaryti, kad jisai atvirkščias. Gerai, tai ką čia palėpė viršui rusys, bet ne, rusė nebus. Vietoj rusė bus palėpė, o vietoj palėpės bus palėpė. Kokią gražią gėlę aš matau, kokią gražią gėlę. Žmogėmai gražiai. Nei šūs. Bet nupirtė šiurps. Kas? Šiurps nupirtė. O jėdau. Žiūrėk, kiek lienų ten geriau atsargiai, nežinau, kai tau krisi, tai ten tu į pragarą nukrisi. O jie tokiai palagino, kad net šiurpas praėjo pro mano odelę. Ką čia jakės? A kas čia tau jakinga, ką? Aš juos nemeriu. O jau. Kas čia vardu garsai, kažkai puš. O, buvo dydžių kiek čia daug. O, kauperis. Nieks nevaus mano kauperiko. Čia mūsų kasykla. Mūsų kaukolis ten pasiliko. Ai, tegu būna, aš da turiu. Ai, tokia čia gėlių. Pažiūrėkau, jie čia kasykla gerumą. Taigi, matote, man baigėsi klauti. Grįžome dar 2 minutės. Ir manai pas dar filmuosime. Taip, 2 minutės. Galim mažiau. Aš nieko nebedarau, einu į mūsų kaumą pasiruošti. O kiek ten bičių mačiau, milijonų. Aš geriau einu į namus pasiruošti. Kitam video. Ei, o kaip manoma? Ai. Kas yra? Turi golden botą tokį. Ką? Žiūrė šūdą tokią netur. Žiūrėjau, net kas tas yra. Man padarytų golden brick. Aha. Nu va, dvi turiu. O kas čia yra? Ir palank. Nu, šis video jau eina į pabaigą. Ir jau baigės jisai va. Vertinkite, prenumeruokite, dalinkite. Viską darykite. Ai, komentuokite. Susitiksime kitame epizode. Davai.